Mus globoja Vytauto didžiojo universitetas ir Azijos studijų centras. Sveiki, aš Gabija ir jūs žiūrite į Asia. Šiandien laidą pradėsime draugė su mainų studente iš Japonijos, kuri mus pamokys, kaip pasigaminti japoniškus blynus okonomiyaki. Taip pat vaikinai pristatys net 2 naujas rubrikas apie azijietišką kiną bei muziką. Na, o laidos pabaigoje Eglė papasakos, kokie anime mūsų laukia šį pavasarį. Žiūrim. I'm Momoko. We make okonomiyaki. Okonomiyaki is Japanese pancake. Firstly, let's make the batter for okonomiyaki. Use flour, baking powder, and dashi powder. Dashi powder is Japanese fish stock. Combine them in a bowl. Add water little by little. Stir them until smooth. Leave aside for the moment. Chop cabbage finely. And mix with them. Add eggs and stir. Cut sliced pork. And nextly, let's make okonomiyaki sauce. Grate the ginger. Add oyster sauce. Ketchup. And honey. Stir them well, and let's make okonomiyaki. On a pan that has been heated, put a sliced pork on the pan and place the mixture, making round shape. After grilling the surface, turn over it. And grill the other face. Remove from pan and coat it with okonomiyaki sauce. And garnish with mayonnaise. Finally, top with dried bonnet flakes. Now this is okonomiyaki. Sveiki visi azijietiškų filmų mėgėjai. Esu Žygimantas ir atsinešu su savimi naują rubriką, kurio žvaigždė šiandien Jackie Chanas. Jackis gimė 1954 balandžio 7 dieną Honkonge ir buvo pavadintas Chan Kong San. Tačiau dirbdamas statybose Chanas buvo pramintas mažoju Jacku, dėl jį globojusio pažįstamo darbininko, kurio vardas ir buvo Jackas. Vėliau Chaną tiesiog vadino Jackiu. Kaip žinot, šis vardas jam išliko ir iki šių dienų. Negana to, kad vaidina įvairiuose veiksmo filmuose ir komedijose, šiandien Jackis dar užsiima prodiusavimu, režisavimu ir net dainavimu. Be to jis dar yra ir pandų ambasadoris. Na, o šiandien apžvelgsime legenda tapusį girtą meistrą. Jaunuolis vardu Wong Fei Hong nesimoko kovos menų, nors tėvas primiktinai jį reikalauja ir stengiasi jį išmokinti. Šis visiškai nekreipia į tai dėmesio, todėl tėvas jį pramina netikėliu ir nusprendžia sūnų išsiųsti pas jo žiaurų alkoholiką dėdę, 8 kaušusių dievų kung fu meistrą, kuris yra pagarsėjęs mokinių luošintojas. Beviltiškai bandydamas pabėgti nuo žiauraus meistro diktatūros, jaunuolis sutinka žudiką. Šis jaunuolis smarkiai sumuša ir pažemina.
Supykęs, pažemintas ir ištroškęs keršto, Wong Fei Hong sugrįžta pas savo meistrą pratęsti treniruočių. Jaunuolis intensyviai mokosi visų 8 kovos menų stilių, tačiau vieno vis nesiseka įvaldyti. O kaip jiems sekėsi toliau, galite pamatyti filmo metu. Gera žinia ta, jog šis filmas turi ir antrąją dalį. Jei yra tokių, kurie dar nėra matę šio filmo, iškėlusio Jackie Chaną į sėkmingos karjeros pradžią, patariu tai padaryti jau dabar. Sveiki, mano vardas Ignatas ir aš vesiu rubriką apie muziką. Nuo mainstreaminių atlikėjų ir anime bei dramų garso takelių iki menkai žinomų ir keistai skambančių mažų pagrindinių atlikėjų. Šioje rubrikoje bus galima gauti viską. Pirmam kartui pasiimkime kažką iš viduriuko. 2011 metais išleistas EP Hanazava yra, mano nuomonė, vienas geriausių savo žanro pasiekimų. Kompozitorius ir muzikantas Kensei Ogata įrašęs ir išleidęs šį kūrinį po Tataki Seksu slapyvardžiu sugebėjo apjungti vakarietišką, britiškų šaknų turintį pagrindinį shoegaze stilių ir šiuolaikinę Japonijos popkultūrą, pasitelkiant balso aktorės bei dainininkės Kame Hanazava prieš tai įrašytas pop stiliaus dainas bei įvairius jos balso samplus. Nuo pat pirmos dainos, kuri dabar skamba, Purikogu, užburianti ritmika, plaukiančių gitarų garsas ir saldus kawaii vokalas su daug reverbo įtraukia, tai užburia ir nepaleidžia visą pusvalandį iki paskutinės dainos. Laikas prabėga tiesiog nepastebimai. Vienintelis minusas, kurį galėčiau prikišti, tai, kad švelnus balsas ir stipriai iškreiptos gitaros gali įkyrėti klausantis šito albumo n-tai kartą, o jūs tikrai jo klausysitės. Ir žmogui, nesusidūrusiam su shoegaze žanru, gali būti sunkiai suprantamas. Todėl norėčiau pasiūlyti vieną grupę iš vakarų ir vieną iš rytų, kurios galėtų padėti apsiprasti su gal kiek neįprastu garsu. Iš vakarų siūlau paklausyti grupės My Bloody Valentine, ypač jų albumo Loveless, o iš rytų rekomenduočiau Kinoko Teiko. Pastaroji grupė laikoma viena iš japoniško shoegaze vilčių ir apie ją pakalbėsime kažkada kitą kartą. Sekantį kartą visų mylima, o kai kurių ir dievinama HYUNA. Juno. Šiam kartui tiek. Iki. Sveiki, su jumis aš, Eglė. Žiemos gerybėms einant į pabaigą. Laikas apžvelgti ilgai lauktą pavasario anime sezoną, kuris prasideda jau balandžio mėnesį. Pasistengiau atrinkti internautų labiausiai laukiamų anime 10-uką su šiokia tokia paklaida. Pirmasis jų – Gekkai Sensen. Veiksmo vieta – Niujorkas. Niekam nežinomomis aplinkybėmis mieste atsivėrė vartai į alternatyvias realybės, iš kurių susirinkę sutvėrimai gyvena tarpusavyje, pamažu augant įtampai. Staiga kažkas pradeda grasinti nusistovėjusiai tvarkai. Gresia pirmasis tarpdimensinis karas visame mieste. Į pagalbą skuba antžmogių būrys, pasižymintis itin išradingu stiliumi, kurių veiksmus ir seksime anime įsibėgėjant. Žadantis įspūdingas kovas ir dalelę detektyvo, šis kūrinys vertas dėmesio visiems veiksmo ir sci-fi fanams. Anime perkelia mus į miesto džiunglės, kuriuose kiekvienas stengiasi išgyventi tik savo jėgomis. Yamada Kunto Nananin no Majo. Ryu Yamada visur vėluojantis ir per pamokas miegantis mokyklos neklaužada. Urara Shiraishi protinga, pavyzdinga gražuolė. Vieną dieną jų abiejų nelaimiai Urarai ir Ryu tenka susikeisti kūnais, o vienintelis sprendimas kūnus atkeisti – bučinys. Ilgainiui paaiškėja, jog mokykloje ši magija veikia ne tik Urarą, bet ir dar 6 raganas. Kitaip tariant, laukia tikras bučinių festivalis, kurio siūlau nepraleisti. Gunslinger Stratos – The Animation. Populiaraus Square Enix 3 asmens šaudyklės tuo pačiu pavadinimu anime adaptacija. 2115 metais Japonija pasidalina į 2 atskiras teritorijas – S-fronto, visokio plauko plėšikų, atmatų ir kitų įstatymo atmestųjų namus, ir 17 – tolimųjų rytų imperijos miesto rajoną – totalitarizmo utopija, kurioje neegzistuoja asmens laisvė, o piliečiai yra nuolat stebimi ir sekami. Abiejoms teritorijoms neišvengiamai jungiantis, jų valdantieji nusprendė vykdyti operaciją Stratos, siųsti geriausius savo kovotojus 100 metų į priekį ir leisti jiems kovoti iki paskutinio stovinčiojo, kuris ir pakeis ateitį savo teritorijos naudai. Tikrai cool kovų scenos,
Dramatiški sprogimai, susišaudimai, futuristiški destrukcijos būdai šiuolaikiniame pasaulyje. Tai tik mažos detalės, kurių tikimės iš šio anime. Na, o Ore Monogatari pasakoja apie kitokią meilės istoriją. Gouda Takeo neatrodo kaip tipinis šoujo mangos pagrindinis veikėjas, koks pavyzdžiui yra jo populiarusis vaikystės draugas Sanagawa, ne? Tačiau vieną dieną būtent Takeo traukinyje išgelbsti mielą merginą, kurią žinoma įsimyli iš pirmo žvilgsnio. Ovarino Serap. Dar nematyta vampyrų istorija. Visą žmonijos populiaciją užpuola suaugusiems mirtinas virusas. Gyvi lieka tik vaikai. Progai pasitaikius, likusius vaikus pavergia vampyrų padermė, versdama žmonių vaikus jiems tarnauti, kovoti tarpusavyje ar tiesiog naudodama mažamečius alkiui nuraminti. Prieš akyje Juichiro Jakuja. Tapti stipresniu ir išnaikinti visus vampyrus svajojantis berniukas. Praradęs šeimą ir draugus, vaikinas gyvena vien mintimis apie kerštą visai kraujasiurbių padermiai. Nemeluosiu, jog kol kas labiausiai dėmesį pritraukia trailerio muzika, savo gale labai primenanti Al-Noazira soundtracką. Na, o dabar antrieji sezonai. Nisekoi. Raku Ichijo eilinis vyresniųjų klasių mokinys, kuris iš pirmo žvilgsnio pritampa visuomenėje. Tik viena maža smulkmena. Jis Jakuzos boso sūnus ir tiesioginis viso sindikato įpėdinis. Tad į teritoriją atsikrausčius naujai gaujai, Rako pečius užgulė atsakomybė išvengti negailestingo gaujų karo, gatves nudažančių kraujo spalva. Tam, kad tai sustabdytų, Rako turėjo apsimesti priešingos gaujos lyderio dukters Chitoge Kirisaki vaikinu. Pirmajame sezone jų dviejų auros švelniai tariant neįtin sutapo. Na, o kas bus antrajame, laukiam nesulaukiam. Ir Fate Stay Night tęsia Unlimited Blade Works seriją. Jei negirdėjot apie ką, įsijunkit mūsų lapkričio laidą ir apsišvieskit. Mano mylimas sci-fi Sidonia no Kishi grįžta su antruoju sezonu. Apie jį taip pat jau pasakojau gruodžio mėnesį. Nepraleidžiam. Ar ir jūs kiekvieną savaitgalį nubudę pirmą bėgdavot prie teliko ekranų sužinoti, kaip sekasi Tajui su Agumonu ir kitiems? Mes taip pat. Su dideliu pasididžiavimu pristatome, jog jau šiais metais mūsų numylėti veikėjai po ilgų metų pertraukos grįžta jau kaip vyresniųjų klasių studentai. Su nekantrumu laukiame, į kokius naujus pavojus paklius vadinamieji išrinktieji vaikai drauge su savo digimonais. Nuogi vyrai, ateiviai, nešvankus juokeliai, įspūdingos kovos, samurajai, jausminga ir įtraukianti istorija, milžiniškas šuo, o viso veiksmo centre nosį krapštantis ir mangą skaitantis Gintokis. Jūs juk suprantate, apie ką kalbu? 2014 pabaigoje Sunrise atstovybė patvirtino naują Gintamo sezoną 2015 metais. Taigi jau šį balandį Yorozuya Ginchan grįžta ir vėl kovoti dėl elitinio eterio laiko Japonijos televizijoje. Nauji konkurentai, nesustabdoma veiksmo dozė ir iš koto verčiančios parodijos. Tai tik kruopelytė gėrio, kuris jau tapo Gintamo sinonimu. Jei paaiškės, jog praleidau kažką amazing, atgailaudama apie tai užsiminsiu ateinančiose pavasario rubrikose. Na, o mes drauge su Asia atsisveikinam ir... Nesakau ate, sakau iki. 夜の寒さを遮ってくれる